FM 99. Su tavimi. Sporto klubas. Sveiki, gerbiami klausytojai. Studijoje prie mikrofono Vytautas Garbenčius, sporto klubas mūsų radio eteryje. Ir, na, jau įvykusi Lietuvos futbolo federacijos taurės susitikimas finalas parodė, jog viskas, jau paskutiniai ištrichai tik tais turi būti padaryti, nes šį savaitgalį startuoja A lyga ir prasideda Lietuvoje futbolo sezonas, na, o apie A lygos laukiantį startą, apie tai, kaip jam ruošiasi Alytaus Dainavos futbolo klubas, mes kalbame su Dainavos futbolo klubo prezidentu Žydrūnu Lukušiūnu. Sveiki. Labą dieną. Galite arčiau pritraukti, kad būtų patogiau mikrofoną. Na ir tikrai dar reikia prisiminti tą tokį, na ir puikų, tikrai pirmos lygos sezoną. Po jo švęsti ir džiaugtis nebuvo greičiausiai labai daug laiko, nes šuolis iš pirmos lygos į A lygą vėlgi, na, nėra lengvas, ar ne? Taip, tai kaip ir žinom, kaip kažką laimi, nu, tai būna ta euforija tuo momentu, kaip gauni taurę, uždeda medalius ir dvi dienos ir viskas pasimiršta ir vėl viską pradedi iš naujo, tai čia kad o pasiruošimo tai tikrai daug ir darbų daug ir išplėstas sąrašas ir pačio personalo klubo ir žaidėjų ir nu, tikrai daug darbo. Na ir kiek praverčia ta tokia tikrai greičiausiai ekstremali patirtis, kuri buvo prieš porą metų, kai netikėtai buvo pakvietimas į A lygą. Tada vyko viskas per porą savaičių, jeigu aš gerai atsimenu, tai bet vis tiek ta patirtis būtent ruošiant A lygai, kiek ji pravertė? Jo, taip, jeigu tiksliau, tai turėjom 10 dienų pasiruošimą, tai jinai pravertė labai, aišku, tu kaip nu, aukštesniam lygiai būni, aukštesniam lygiai atsirandi, paskui jame pabūni, nu, tu daug ko išmoksti, nes kai tu ateini iš pirmos lygos, tai tavo ir pačios pažintys, net kitokios galima sakyti, nes tu su kito lygio ir agentais bendrauji ir su kito lygio akademijom bendrauji, kur tu žaidėjų žiūrinėji kito lygio, nu tai čia viskas kitaip, čia skiriasi kaip, nu, nežinau, nesakyčiau gal kaip diena ir naktis, bet tikrai nuo 70% skiriasi. Tai kaip įvertintumėte tą vasarą ir tą ruošimąsi startui A lygoje vėl? Nu, įvertinčiau neblogai. Komanda dirbo, žaidėjai, daug žaidėjų buvo peržiūroje, kai vadinam, perfiltravo mes juos. Kas liko, kas išvažiavo, tikrai peržiūrėta. Net jeigu taip žiūrint, ne aikštėj, bet ir su savo pažintim ir kažkur instatuose, tai peržiūrėta iš vis apie 150 žaidėjų. Tai nu, tikrai krūvis tai didelis ir noras, aišku, ir galimybės. Tu žaidėjų gali prisižiūrėti vienų geriausių ar geriausių, bet tik tai, kad tu finansiškai, nu, tu žiūri, ką tu gali paimti ir kaip tu duodamas įsipareigojimus, kaip tu jų išlaikysi, nu, duodama žodį, kad jeigu tu sutarsi su žaidėjų mokėti ten 2000, bet tu jų negali mokėti, tai toks ir yra, o kaip žinom, iš užsienio kažkur prisiviliot žaidėją, jeigu kažkokį su patirtim, tai praktiškai mums nelabai įmanoma. Sakykit, vis tiek, na, pirma lyga, joje mes tikrai atrodėm puikiai, na, nebijokim to žodžio, tai dabar tas perėjimas į A lygą. Kurie žaidėjai buvo noras išlaikyti, dėl kurių džiaugiatės, kad jie liko ir gal buvo tokių žaidėjų, kurių norėjosi vėl matyti, kuriuos savo komandoj, bet jie išėjo. Dėl kurių būtų gaila ir dėl kurių yra džiugu, kad jie yra komandoj? Tai praktiškai galėčiau pasakyti, kad nelabai čia mes kažką ir išleidom iš tų jau vadinamų, kur mes sutartis turėjom su tai žaidėjais, kurie buvo. Aišku, tų lietuvių norėtųsi gal daugiau turėti, bet lietuviai, kaip žinom, dabar irgi labai jau brangus gaunasi, nes trys lietuviai turi žaisti visas 90 minučių, lietuviai tai gali keisti, praktiškai tu komandai turi turėti kokius 6-7 jau minimum, kad jie būtų, o užsieniečius tai praktiškai visus išlaikė. Nebuvo, kad nu, ką norėjom matyti, tai mes tą ir turim. Tai komandai nepaliko niekas iš tų
nu, vedančių žaidėjų, kurie ten daug darbo atliko praeitą sezoną, tai praktiškai visi likė. Na ir greičiausiai visada dar ne, yra vis tiek žiūrima į tai, kas papildo komandą, kuriuos žaidėjus, papildžiusius žaidėjus matote kaip irgi, na, tikrai vesiančius komandą būsimus lyderius. Sunku pasakyti, matot, čia treniruotėse vienai atrodo, varžybose atrodys kitaip, čia tų pasiruošimo varžybų turėjom nemažai, bet buvo trenerių noras ir gal taktinių savo visokių strategijų išsibandymas, pasižiūrėjimas, tai nebuvo taip, kad praktiškai gal nei vienas žaidėjas per pasiruošimą nežaidė 90 minučių, nes žaidė visi po kelinį, nu ten gal kažkas sužaidė, keitėsi net po, taip. 60 minučių gal kažkas sužaidė, tai praktiškai toks kaip ir, nu, sunku pasakyti, kaip žaidėjas žais visas 90 minučių, kai bus tokios pozicijos, kur praktiškai nekeičiamos, nu, kur nesikeičia žaidėjai, jeigu ne traumelė, ne kortelės, ne kažkas. Tai žiūrėsim, aišku, norim matyti jau tų žaidėjų biškį subrendimą, paaugimą, kurie pernai metai žaidė, jie vis tiek ir jaunimo to nemažai, kad jie dadėtų, jie plus ir savo kažkokią CV darytųsi, nes jų irgi čia nemžina stotelė, bet, nu, tai sunku pasakyti, kas čia bus lyderis, čia tokio lyderio, tai gali vieną dieną vienas būti lyderis, kitą dieną kitas būti lyderis, gal vieną dieną pūlėjas gerai sužais, o gal kitą dieną vartininkas ten 100% progas, kai mes vadiname trauks atlaikys ir bus jisai lyderis, tai čia, nu, sunku pasakyti, nėra tokio, kad jau kažkokį matom, kad jau čia lyderį jau kažkokį turim, tai tikrai nėra, visa komanda maždaug vieno lygio, nes tų lyderių, tie žinom kaip lyderiai, tai jie ir didelius pinigus kainuoja. Bet jūs ar ne tikrai, na, ir prisimate tą tokią, kaip čia pasakyti, etiketę, kad jūs esate puiki galimybė tiem, kurie nori šokti į dar aukštesnį lygį, save parodyti ir tiesiog tą trampliną pagauti. Mūsų klubo filosofija šią dieną yra tokia, kad, nu, mes negalim konkuruoti atlyginimais, ten kažkokiais bonusais, premijom, dar kažkuo, bet mes galim konkuruoti, kad tu gausi laiką, tu gausi laiką, žaidimo laiką, tu gausi geras sąlygas treniruotis, tu dirbsi su puikiu trenerių kolektyvu ir tu būk toks geras, įrodyk save ir tu išvažiuosi, tu pasikelsi savo kainą, tai va čia tas ir yra. Kai yra klubai, pavyzdžiui, ten jų tikslas yra tik ketvirtas, nu tai viskas valioja, jie ruošiasi per UEFA, per kitus ten reklamas gau daugiau pinigų, dar kažkas, bet jų ir dabar biudžetas leidžia svajoti apie tą ketvirtą. Mes, nu, negalim svajoti apie ketvirtą, mes galim svajoti šiai dienai apie išlikimą ir galbūt, nu, tokie vidutiniokai, nu, mūsų dabar toks tikslas, bet jeigu mes pabūsim toje lygoje metus 2-3, tada mūsų gal tikslai ir norai ir apetitas kils. Na, vienas iš laimėjimų greičiausiai tikrai reikia sutikti su tom, jog po praėjusio sezono ir liko ir išsaugojome vyriausią trenerį. Tai čia kiek yra dėl to svarbu ir džiugu? Tai šiai dienai aš galvoju, čia vienas iš svarbiausių dalykų, nes kai treneris dirba vieną sezoną praktiškai su ta pačia komanda, nu, daug maž ta pačia komanda pradeda antrą sezoną, nu, tai vis tiek susižaidimus, susigyvenimas, gera atmosfera, rūbiniai. Tai čia daug duoda, nes kai tu ateini dabar į naują kolektyvą, 30 žaidėjų ir tu viską pradedi iš naujo, nu, tu nežinai net pagal žvilgsnį, pagal emocijas, kaip tas žaidėjas nusiteikia šiandien, nu, jisai jau viską žino ir tas treneris, tai manau, tikrai mum čia tikrai dovana ir jisai įrodė, kad jisai gali dirbti ir moka dirbti ir, sakau, ir klube viską susitvarko, plus jo rekomendacijom dabar atvažiavo asistentas, kur jisai buvo nusimatęs, kur vėl štabe gera nuotaika. Taip, vadinasi, irgi auga ar nertie štabas. Tada atvažiavo dabar irgi net ir jo, ir čia mūsų paieškom atvažiavo analitikas, kuris, nu, tikrai supranta, jisai gal nėra futbolininkas ten kažkokio lygio, bet jis geras kompiuteristas, jisai skaito kompiuterio kalbą, jisai žiūri visas analizės, padaro žaidėjui, paruošia visą medžiagą, kur turi stovėti, ką turi daryti, kaip ten priešininkų komanda, kokius derinius daro. Nu, tai viskas išanalizuota, viskas parodyta su kiekvienu, net ne tai, kad grupėje ir komandoje rodo, bet ir kiekvienam individualiai pagal pozicijas iškarpyti momentai, kalbos meniškai, nu, tai čia daug tokių dalykų, kurie tikrai dadeda.
nu, dar vienas dabar toks kaip ir trūkumas, vartininkų treneris turi atvažiuoti. Bet irgi dar nedasitvarkęs jisai ten dokumentų, bet jau kaip ir aptarę, nu, turėtų viskas būti gerai, tai praktiškai būsim viskas pilnai sukomplektuota. Fantastika, gera girdėti. Vadinasi, na, kaip be būtų, štai treneriai paminėjote tas analizės, daro žaidėjam analizės ir labai yra gerai, kai žaidėjas tau gauna tą savo portfelį, taip vadinamą, ir jam belieka tik tai ruoštis rungtynėm. Jūs greičiausiai darot vis tiek analizę visos lygos ir visų varžovų. Tai šiemet jūsų akim, aišku, lyderiai greičiausiai, na, lieka tie patys. Kaip čia viskas gali klostis, kaip atrodė ta A lyga? Tai matot, kad analizės darom, tai tikrai, nes ir dabar važinėjom, ir tas mūsų analitikas važiavo ir į Marijampolę, filmavo Hegelmano varžybas, kur net mum nepriklausė, bet tu karpai darai, nu, žiūrėt priešininką, analizuot. O dėl šitos A lygos, nu, tai praktiškai čia, nu, vėlgi, spėliot galim daug, bet, nu, manau, čempioną kaip ir turim, nes jeigu žiūrint pagal visus parametrus, pagal viską, nu, tai to Žalgirio nelabai manau, kad ir čia gali, aišku, laimės dalykų būna. Sportas visada nenuspėjo. Jo, pralaimė ir laimė net tie nenumatyti klubai, buvę čia ir netokiose lygose kaip Lietuvos stebuklų, bet nu, Žalgiris tikrai šiai dienai yra flagmanas ir visi lygiuojasi jį. Pakalbėkim apie mūsų pirmą varžovą, Hegelman komandą, ir tai mūsų varžovas, kuris bus šį šeštadienį. Tai kaip šią komandą vertinat? Tikrai vertinu labai, nu, vertinu stipriai, nes, nu, Hegelmanas įrodė praeitais metais, jie papulė į ketvirtą. Šiais metais jie pildėsi žaidėjais naujais, nes jiem Europo ateina. Tai čia jau ne vėl ne tai, kad tu ateini tik į A lygą, bet tu ruošiesi ketvirtį žaist, tu ruošiesi praeitą etapus, tu ruošiesi gaut kažkokius, tai kažkokias premijas, kažkokius pinigus. Tai plus vien tik tai, kad aš galvoju, Hegelmanas praeitais metais tik taip patys vežėjai Hegelmano, jiem buvo skiria apie 700 tūkstančių. Šiais metais, kiek kalbėjom, tai jau jie lygtais gavę 1 200 000, nu, tai jau pasako apie save, plus Europo ateina, ten turi apie 260-280 už pirmą etapą, jeigu nepraėjęs, nu, tai jie 1,5 milijono turi, nu, tai kaip skaitau, kaip Lietuvai tikrai nėra blogas biudžetas. Ir Hegelmanas, aš galvoju, kad, nu, tikrai aš jį matau ketvirtą, tai tikrai gal net ir trejetą. Kiek iš tikrųjų, na, tas startas, visada jūs sporte ne vieną dešimtmetį esat, tai žinot, kiek yra svarbu iš pirmų rungtynių nepadaryti ir blogų išvadų analizių. Tai, pavyzdžiui, startuoja, jau penktadienį startuoja A lyga ir kovo 3 dieną, tai yra rytoj, penktadienį, Riteriai atidaro A lygą su Šiauliais, tai po to vyks kovo 4 dieną Sūduva su Kauno Žalgiriu, taip pat kovo 4 dieną sutiks ir Hegelman su Dainava Alitaus, na, o jau kovo 5 dieną Gargždų Banga su Panevėžiu ir Vilniaus Žalgiris su Džiugu. Tai kiek yra svarbu, nes ir gali visada mėgsta labai greitai, tai nepadarytų išvadų blogų. Tai pirmos rungtynės, tai jos labai motyvacijos gal prideda ir pasitikėjimo savim, bet tas pirmos varžybos, kaip ir žinom, nu, tai čia tiek mum, tiek gal Hegelmanui, nu, tiek visiems klubams jos yra, nu, pirmos rungtynės, tu išeini vis tiek kažkoks yra ir savotiškas jauduliukas ir kažkas, ir jeigu tu greičiau susitvarkai su tuo, nu, tai jos dadeda, aišku, pirmos rungtynės jos visada, bet jie, pagal jas negali matyti viso sezono arba ateities, kad čia taip ir bus. Tai aišku, kai pralaimi, tai turi savo tokį truputį pasiteisinimą, ačiū, pirmos varžybos, nu, čia kažkur klaidelė ten pataisysim ir gal bus geriau. Kai laimi, atrodo, kad, nu, priešininkų komanda tą patį irgi kalbės rūbiniai, kad čia pirmos rungtynės tas, bet mes, kai sakom, mum kiekvienas taškas bus aukso taškas ir mum reikia, mum kartais gal reiks su tais grandais svajot apie lygės, o kartais reiks laimėt, bet
komandoje visada kalbi, visada pasiruošinėji tiek mes, va, kaip vadovai kalbam, tiek treneriai, tu visada išeini laimėt. Čia nėra tokių, kad ten jau atvažiavo Žalgiris, ar tu į Žalgirį nuvažiavai ir tu jau čia skaičiuoji, kad tu pralaimėjęs. Tai jeigu taip galvosi, tai čia iš vis tada, nu, tu nekovotojas, tu neišeini pasiruošęs. Tik aišku, yra meistriškumas, nu tu... Kaip sako, nu, jeigu yra aukštesnio meistriškumo žaidėjas, jam irgi būna blogų dienų, bet imant ilgą distanciją, nu vis tiek jisai geriau atrodys. Paminėjot iš tikrųjų tą sezoną, jo ir tą visą trukmę, žiūrint, kad tai yra ilgas sezonas, visko jame būna. Jūs savo darbus pradedat dar gerokai prieš sezoną, kaip ir minėjot, pasidžiaugėt pirmos lygos taurę, bet po to iš karto džiaugsmą keičia jau darbų tas visas įsukimas rato. Tai kiek dabar galvos skausmas yra pinigai? Aš žinau apie pinigus ir kiti, klausyt visada yra įdomu iš šalies, bet apie juos kalbėt kartais būna skaudu. Tai kiek dabar yra šis klausimas? Dainavai opus ir kaip tie finansai atrodo? Tai matot, čia Dainavai aš gal manyčiau... Dar nebuvo tokio sezono, kad nebūtų šis klausimas opus. Jisai visada opus ir jis visada svarbus ir visada norėtųsi žinoti daugiau, bet nu, kaip žinom, šiai dienai, nu, tai mes dar nieko ir nežinom. Kiek mes gausim, kaip mes gausim, kada mes gausim, tai nu, tokio mes kaip ir nežinom. Mes ruošimės, mes viską darom, bet nu... O raštiškas kažkoks, kalbant apie savivaldybę? Ne, raštiškai savivaldybė yra raštiškai parašė federacijai, kad mus rems, kad nepaliks kažkur likimo valiai, kad rems, bet kiek rems, kaip rems, tai nieko nėra. Nu, nes realiai, nu, tai aš ir pats matau, dabar nėra ta diena, gal, kad jie galėtų atsakyti čia viską, nu, kaip ir dabar va, su politikais kalbė, dar kažką, tai jie sako, kad viską žinosim po rinkimų, nu, tai čia nedaug liko laukti, bet kiek mes turėsim, mes nieko nežinom ir negalim atsakyti. Mes norėtum turėti, tikrai neprašom ten kažkokių tai kosminių sumų, mes dėstomės taip, kad, nu, kad išgyventų klubus ir kad jisai turėtų pasiektų savo tikslus. Tai šiai dienai, kaip žinom, praeitais, už praeitais metais buvo 300 tūkstančių minimumas, šiais metais jau 400 tūkstančių minimumas. Nu, klubas turi tiek parodyti pinigų. Tai mes skaičiavom, jeigu taip tikrai va, sudalyvauti, mes planuojam šių metų biudžetą apie 500 000. Jeigu pagal tuos visas naujas tvarkas, ką pasirašė čia sporto klubai, kaip čia tie rėmimai, nes dabar yra pagal savivaldybės nuostatus, tai pasirašyta 70% remia savivaldybė, 30% turim susirinkti patys. Tai mes net realiai, net mes tiek neprašėm, kad pagal tą procentalumą. To 70%? Bet, jo, mes sakom, jeigu savivaldybė prisidėtų 300 tūkstančių, mes tikrai būtumėm patenkinti. Ir mes 200 ir gal daugiau manom, kad surinktumėm. Tai 200 tūkstančių, jeigu dasidėtumėm, tai tikrai 500 000 būtų biudžetas. Įdomi, aišku, skamba tas, kaip jūs sakot, kai politikai sako, viskas paaiškės po rinkimų. Nu jo, matot, tai dabar toks ir yra klausimas. Nu, paklausė pas vieną politiką, jisai sako, aš nežinau, kas čia bus toj taryboje, aš gal nebūsiu, aš gal būsiu. Nu, tai tokių kaip ir iš tikro yra geras atsakymas, bet tik tai, jeigu taip žiūrint, kaip mes norėtum, tai turėtų nusistovėti tvarkos ir praktiškai kaip tas Vilniaus Žalgiris. Jisai žino 3 metus, kas ten bus. Ir jisai, nu, nekalba, ar aš būsiu politikoje, ar nebūsiu. Jie žino, kad jie po 3 metus turės tokį biudžetą, kuris yra nustatytas. Po 3 metų, ar ten keisės valdžia, ar ne, jie vėl pasirašo sutartį, nu, ir jie dirba tą linkmę. O mes niekada to neturim. Mes pradedam sezoną, bet praktiškai niekada nežinom, kiek turėsim. Na, aš tikrai priminsiu gerbimiem ir žiūrovam mūsų YouTube platformoje ir klausytojam, jog kai vyko debatai, tai vienas penketukas, jeigu neklystu 4, tai tikrai, o berods yra visas penketukas, labai tvirtai įvardijo, kad futbolas yra numeris 1 Alytuje ir kad jie mato tai kaip prioritetinę sporto šaką, bet jeigu tie politikai po to sako, mes nežinom, kai čia valdžia, po to įdomiai vis tiek skamba. Bet dar dabar grįžtant prie būtent kitų tokių, na irgi, opių dalykų, tai aikštė.
turime stadioną, gražų, visų mylimą, jau net nežinau, kelis kartus rinktą kaip geriausia vieta žaisti, varžovai būtent tą irgi pabrėžia ir mieliausiai važiuoja į Alytaus stadioną žaisti, pripažįsta, kad tai geriausia vieta, geriausi sirgaliai, kurie būdami pirmoj lygoj buvo geresni už A lygos sirgalius, tai greičiausiai A lyga tikrai turi trinti rankom, kad sugrįžta tokia sirgalių bazė. Tai vis tik aš link to vedu, kad turint tą stadioną, mes jį žengsim A lygos rungtynėse gegužės mėnesį. Taip, kalbėjau su miesto stadiono vedėju, jisai irgi mato taip, kad aišku, nežinom, kaip oro sąlygos šalies, gal daug dievė pašvies daugiau saulutė, pašils oras. Suaugsta žolė, susikabin šaknys ir taip toliau ir gal išeitumėm anksčiau ir mes norėtumėm, kad papultumėm ant jo anksčiau, nes kaip ir žinom, mum išlaidos labai daug kainuoja, kai tu važiuoji namų rungtynę žaisti į tokią Marijampolę, samdaisi maniežą už 1000 eurų, nuvažiavimas, maistas, viskas, tai gaunasi tokie dalykai, mes patys suinteresuoti turėtum būt, kad kuo greičiau papulti į tą mūsų namų aikštę, mūsų tvirtovę vadinamą, bet ne nuo mūsų priklauso. Ir mes, kaip suprantam, jeigu mes nuo tuo dar šaltesniu oru ištrypsim, iš tą stadioną išgadinsim tą žolę, jisai dar tik tai daugiau saugdinės, nes ta žolė jau mūsų irgi, taip žiūrint, jau jinai pavargus vadinasi. Nėra, kad jinai katastrofa, bet jau tikrai jau dabar 12, man atrodo, metų, kaip jinai nekeista, jau užėjus ir lauko žolės tokios, jau ne stadioninės, tai, bet visumoje skūstis negalim, tas stadionas tikrai gerai prižiūrėtas, gerai žiūrimas, čia pagal tai, ką mes turim, tai labai gerai išsaugotas ir norisi kuo greičiau, bet čia, gamta, čia jau diktuoja gamta, ar ne? Taip, gamta, arba turėtų būti šildoma aikštė, arba kažkas, kad galėtum greičiau ją papulti, bet tokių sąlygų neturim ir turim tą, ką turim. Na ir pabaigoje, tai pirmosios rungtynės jau šeštadienį, kovo 4 dieną, dar kartą primenu, kovo 4 dieną, šeštadienį, 20 valandą, Hegelman mūsų varžovas ir tai vyks Marijampolės futbolo arenos manieže. Tai išvyko skaitosi varžybos, tai ne namų, bet greičiausiai Marijampolė yra tai artimiausias, vienas iš artimiausių miestų atvykti ir stebėti ir pamatyti viską gyvai. Tai jau irgi su sirgaliais, greičiausiai su Dzūkų tankais, ta didžiausia bazė irgi tenka bendrauti, tai startas A lygos pasiruoštas? Tai jo, manau, pasiruoštas ir, kaip sakot, Marijampolė arčiausia, tai tikrai gal arčiausia ir pagal sąlygas tai geriausia, kas išskyrus Vilniaus sportimą, gal biški didesnis maniežas, bet mum Marijampolėje viskas tinka ir čia net sudėsti tą federaciją, aš čia negali kažko, kad pasirinkti, ar tau tinka ar netinka, tai mes irgi dabar, pavyzdžiui, balionuose, aš nežinau, dėl ko tam pripučiamam balionė Kaune negalėjom žaisti, bet matyt, gal kažkas netitinka, tai Kaunas savo namų rungtynį žaidžia Marijampolėje, tai va ir pasakymas, nes turim du tik tai tokius maniežus Lietuvai, kuriuose gali vykti jau, tikrai A lygos rungtynės. Vyks, aišku, ir tam pripučiamam, aš manau, bet dabar šiai dienai, tai ne tik, kad Alytus, tai jeigu Kaunas išvykose žaidžia savo namų rungtynės, tai pasako irgi, kad turim problemų su šitu klausimu. O jūs pats asmeniškai tikit, kad vieną gražią dieną Alytus gali turėti irgi futbolo maniežą, nes, buvo kalbėta ir tikrai ne vieną kartą, ir vienas iš kandidatų irgi žada, kad tikrai darytų viską, kad atsirastų. Tikit, kad tai galėtų būti? Matot, kaip tam futbole sako, viltis miršta paskutinė, tai tikiuosi, aišku, man dar nėra ten labai daug metų, bet tikiuosi, kad, sulauksiu, kad Alytui bus kažkada maniežas, bet geras maniežas, ne tas pripučiamas ten kažkoks, kur reikia daug įdėjo darbo, kad jisai tarnautų ilgiau, bet va toks stacionaras, kaip Marijampolė, kaip Vilniuje, tikiuosi sulauks. O šiaip, pirmus čia
tris metus, tai dar netikiu, o paskui matysim, bus matyt kas, bet, nu, miestas sako, kad nėra pinigų, reikia yra svarbesnių dalykų. Aš irgi už tai, kad, nu, tikrai gal svarbesnių dalykų turi, bet mes va kiek kalbėjau su politikais, aš sakau, jeigu jūs, nu, miestas sugebėtų pasistatyti tokį maniežą, futbolistai nuo jūsų 20 metų, 30 atsikabintų, ten reiktų tik vidui dangą keisti, ten daugiau nieko nereikia daryti. Tai čia tokia bazė, tai iš viso atlaisvėtų visiems sportininkams visos. Danga vyros ir federacija pati yra pasirūpinusi. Jo, danga turi Alytaus apskrities futbolo federacijai paskirta danga, bet tai va dabar galvojam, čia dar turim planų su rajonu padaryti Dauguose stadioną, kad būtų vasaroj stovyklos, viskas dabar jau mums reikia galvoti apie penktos vidurinės, apie nu, Dainavos progimnazijos stadioną jau danga baigdinėja. O rajonas kartais nevilioja jūsų? Rajonas vilioja, kalbėjom su meru rajono Vrubliausku, tai jisai, nu, jo irgi vizija tokia, kad jie turi vietą, jie turi tą politechnikumos bendrabučius, ten viską, ten ne tai, kad nu, rajonui, ten ir Alytui būtų labai gerai vasarai, vaikučiams, stovyklos, akademijai važiuot, su vilniečiais kalbėjom, vilniečiai pažadėjo per vasarą 1000 vaikų atvežti daugus, nu tai... Čia tas kilometražas, mums 20 km važiuoti, ten Vilniečiam 80, bet pati gamta, pats viskas. Ir sakom, mes ir kalbėjom su meru, mes tikrai neplanuojam kažkokio ten daryti mažesnio, ten suspausto stadiono. Jeigu kalba eina, tai tik apie pilnų matmenų, apie gerą, tvarkingą su apšvietimu stadioną. Tada bus traukos taškas, tada ir taip pačiai Dainavai kažkada sužaist, ar draugiškas rungtynės, ar kažką, nu... Jeigu daryt, tai daryt, kad būtų padoru, gražu ir na, būtų viena iš geriausių bazių, ar ne? Jeigu daryt, tai daryt gerai. Viskas. Tai, o jeigu palaikyt, tai palaikyti šį šeštadienį reikia Marijampolėje. Dar kartą pasikartosiu, kovo 4 dieną, šeštadienį, 20 valandą. Marijampolės futbolo arenos manieže. Dainava susitinka su Hegelman komanda ir startuoja A lyga. Tad atvykite, palaikykite, būkite kartu su Dainava ir su Dzūkų tankais. O šiandien dėkoju mūsų studijoje apsilankiusiam Dainavos futbolo prezidentui Žydrūnui Lukošiūnui. Ačiū jum. Ačiū jum ir iki susitikimo stadionuose ir maniežuose. O pašnekovo kalbino Vytautas Garbenčius. Sporto klubas.